Naujame daugiabutyje arba senesniame, bet renovuotame name pelyje palangės ir langai, ekspertai sako, kad tai byloja, jog turite nemenką problemą ir žala daroma ne tik sveikatai, bet ir aplinkai, mat pelyjančios patalpos aišku ženklas, kad vis dėlto tinkamai netaupote energijos. Vilnietė Monika, gyvenanti sostinės Santariškių mikrorajone, naujos statybos name su pelėsiu kovoja jau kelerius metus. Namuose pelėje standartinės vietos vonios kampai ir aplink langus. Pirmą kartą pelėsi pastebėjau vonioje, gan seniai, vonios kabinoje, kraštuose ir taip pat kambariuose prie palangės, palangės kraštuose bei ant lango kampučių. Mergina pastebi, kad problema paūmėja žiemą, kai rečiau varstomi langai. Vonioje greičiausiai kaupiasi pelėsis dėl to, kad yra sunkiai vėdinama patalpa. Ventiliacija nepadeda, durų atidarymas taip pat. Manau, kažkiek galėtų padėti, bet tai yra vis tiek sunkiai vėdinama patalpa. O kambariuose ypatingai progresuoja pelėsis žiemos metu, kuomet yra rečiau atidaromi langai ir taip namuose kaupiasi drėgmė. Problemai veikti jį bando patalpas vėdindama. Kambariuose stengiuosi daugiau vėdinti patalpas. Periodiškai, sakykim, po kažkiek minučių, vis po kažkiek laiko, kad stipriai net šaltų namai. O vonios kabinoje tenka naudoti chemines priemonės, nes ventiliacija bei patalpos vėdinimas atidarant duris nepadeda. Įveikti pelėsio namuose nepavyksta. Kodėl? Specialistai sako, kad vėdinimas pro langus ar pravertas duris, cheminės medžiagos ar valymas atstu iš tiesų problemos galutinai išspręsti negali. Iš tikrųjų, labai dažnai, kai kalbam apie energijos taupimą, mes iš tikrųjų kalbam apie tai, kad reikia izoliuoti fasadą, kad sandarumas būtų kiek įmanoma didesnis, kad ta šiluma nepabėgtų. Tačiau labai dažnai čia ir pamirštam, kad oras taip pat necirkuliuos ir kupsis drėgmė greičiausiai ir tai reiškia, kad atsiras pelėsis. Pelėsi išnaikinti jau jam atsiradus yra tikrai brangu ir sunkus procesas, bet to apskritai pelėsio buvimas namuose reiškia, kad jūs turit pavojingą žydinį sveikatai, nes tai kelia daug alergijų ir apskritai kai kurie pelėsiai netgi išskiria kancerogeninės medžiagas, kurios iš tikrųjų žmogui kenkia, tai gali vėžį sukelti ir panašiai. Tai mes tikrai turėtumėm pagalvoti kiekvieną kartą, izoliuodami fasadą, dėkdami kažkokius kitus sprendimus, pagalvoti ir apie oro kokybę. Tam yra ne vienas sprendimo būdas. Tiesa, viską paprasčiau įdiegti statant namą, pavyzdžiui, išvesti sienose ortakius, o po renovacijos problemos dėl oro kokybės, pelėsio ir adekvataus energijos taupimo būna umesnės, tačiau sprendimo būdų taip pat esama. Tačiau, kai jau turit pastatytą namą, šitų sprendimų dėgymas iš tikrųjų tada yra brangu, tai yra sudėtinga, reikia faktiškai griauti sienas, pravedinėti ortakius, vėl iš naujo viską surinkti. Galų galia pats rekuperatorius jis pakankamai didelis yra savo apimtimi, tai jį reikia kažkur pastatyti, kad nebūtų vizualinės taršos ir taip toliau. Tai yra iššūkis, bet apie tai tikrai reikia pagalvoti, nes galima turėti puikiai renovuotą namą ir mes tokių pavyzdžių turėjom su mokyklomis. Pavyzdžiui, puikiai renovuotos mokyklos, tikrai labai nominaliai skaičiuojant viskas labai puiku tenais. Tačiau realybė, kai susėda klasė 20 mokinių ir oro nėra, tai tenka atidaryti langą. Tai tada apie kokią energijos taupimą mes apskritai kalbam. Energijos taupimas, kai mes atidarom žiemą langą tam, kad išvėdintumėm, jis pasidaro toks keistas, sutikim ar ne, nes renovavom namą, kad taupytumėm elektrą, o apskritai šildymo energiją, o čia gaunasi, kad atidarom langą, kad prasivėdinti. Tai labai dažnai žmonės nesuinvestuoja būtent į šitą dalį, kuri leistų pagerinti oro kokybę. Tai yra ar rekuperacinės sistemos, ar forsuoto ventiliavimo sistemos, kurios taip pat yra labai svarbios. Taigi, norėdami gyventi šilčiau, taupyti energiją, bet išvengti pelėsio, žmonės turėtų nepamiršti, kad ypač po renovacijos namas tapo daug sandaresnis, vėdinimas nebevyksta per langus ir sienų plyšius. Šiuo metu namuose diegiamos labai paprastos vėdinimo sistemos, kurios padeda išvengti tokių problemų. Būtina pridurti, jog pelėsio naikinimo problemą reikia spręsti iš esmės. Nepakanka pelėsio išnaikinti laikinai vien cheminėmis arba liaudiškomis priemonėmis. Būtina išsiaiškinti ir pašalinti pačias pelėsio atsiradimo priežastis.